raštus atleidė. Gerai atsilikonuoji ir vėl užsukė. Nes šitas varžtas, tai dabar čia kaip jis, jisai čia sandarina. O po juo jau skylė nesandarina. Nu, supranti kaip. Viską... Supratau. Mintys varžtas. Jo. Va, čia, nu, tai, čia jau turi bėgti. Čia jau automatiškai turi bėgti. Tiek čia. Tiek čia. Nes jeigu varžtą į apatinę įsukai, jisai pradūrė apatinę skardą. Čia vanden, vanduo tikrai papuola. Čia tai tikrai papuola. O čia jau turi bėgti. 100%. Tai Vaidai, rezumuojam. Čia rezumuot. Reikia pasiekti bėgnę ir jo. Mes jau tos dalykus padaryt. O tai kiek dabar drėgmės yra ant stogo. Žinau, kitais metais tiek nebūdavo, aš iš traktorio stogų 12 metų. Būdavo atsidengi, nu tai kabo, taip šiltumai, žinai. Vienas lašiukas, antras lašiukas. Bet kad masiškai stovėtų ant plėvelės, o ne ant plėvelės, o ant skardos lašų, reti metai, bet labai dėlį. Nu tiek lyjo. Ir dabar niekur neišgaruoja, didelių vėjų nėra. Tiesiog paskanės ventiliuoja. Dar namas negyvenamas, jo. Taip ir yra. Paskui atšals, dingstas visas dalykas.